Aš esu Akvilė iš Priekulės. Tai sokeružėje pukištelis vadyba, ajai žamažam, pukištelis vadyba, ajai žamažam, pukištelis vadyba. Kvietė pukštelis visus tik apucė tane, ajai žamažam, tik apucė tane, ajai žamažam, tik apucė tane. Atėjo pucelė ir nekviesta, ajai žamažam, ir nekviesta, ajai žamažam, ir nekviesta. Numynė pucelė žvirbleliui koja, ajai žamažam, žvirbleliui koja, ajai žamažam, žvirbleliui koja. Gali šokti žvirblelis ir viena koja,